Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinės net portalo skaitytojai. Po švenčių, po šios atėjos pertraukėlės porą savaičių susitinkam ir vėl mesmečia. Ir vėl studijoje, šaltą žiemą. Ir šalia manęs yra žmogus toks dalyvavęs netaip seniai aktualiausias, turbūt lietuviam aktualiausias, vienos aktualiausių Eurolygos komandų veikloj, dramose, melodramose ir visur. Chimki komandą palikęs fizinio rengimo treneris Evaldas Kandratavičius. Sveiki. Labadiena. Šypsausi šiek tiek pasakojot, bet per kaukę nesimato, tai... Jo, laba diena visiems ir iš tikrųjų šalta diena, bet manau, čia kaip jaučiu, kad pokalbis bus šiltas ir aplinka šilta, tai manau, kad pabendrausim labai maloniai ir įdomiai. Nu va, gera pradžia, gerai nuteikia, tai taip trumpai intro perinant prie aktualijų, tai kaip pat jūs šitom šaltom dienom išsijudinat, išsibūdinat ir prisiverčiat kažką paveikti? Na, ja, čia kaip sakyt, tiek viršų ima tas šiek tiek įprotis, ką darau beveik kiekvieną dieną ir stengiuosi daryti, tai yra judėti, kažkiek tai mankštintis, tai praktiškai, kai esi pripratęs, tai darai kasdieną, tai ir ta šaltis, nes toks baisus ir kaip ta frazė tokia yra, ne, kad blogo oro nėra, tik tai bloga yra pranga, tai... Na, tai šiek tiek, kaip sakyt, ar ten šilčiau apsirengi ar ką, bet principas tai nepasikeitė. Tai aišku, ryte pasižiūri į termometrą, kiek laipsnių, kad... Gal geriau nežiūrėt. Taip, kad kažkiek tai gal pakoreguotą aprangą ar šiaip kažką tai pakeis, bet iš principo tai eini miegoti su tokia idėja, kad rytoj atsikelsi, reiksi mankštintis. Tai vienas žodžiu... Bet jo, ar ką darot? Jo, šiek tiek, kaip sakyt, toksai... Lengvas pabėgiojimas, lengvas pasimankštinimas, neilgai, ten maratonų nebėgu, toksai viskas kaip stengiuosi optimaliai, kad būtų ne per didelis stresas organizmui, kad kažkiek tai daugiau sveikatos, o ne kažkokių tai tokių labiau stresuotinų dalykų kūnui. O šiaip, kai po vasaros nuvykot į Maskvą, kai radot žaidėjus, tai kokius jos radot po visų karantinų, po viską, aišku, vasarą buvo, gal jie pasportavę po tos vasaros, bet tarkim, gal iškart... Arba to pirmo karantino metu, ar labai kritos, tai jų ten fizinė būklė ir visa forma ir viskas? Na, žinot, iš tikrųjų, tai pati fiziologija, jinai turi savo tam tikras kaip ribas, kaip tokias tas adaptacinės ribas, kada organizmas per kažkiek laiko kažkokį tai lygį pasiekia. Tarkim, kalbu apie fizinės savybės, tai iš tikrųjų tos pačios panašios ribos yra atvirkštinė. Į atvirkštinę pusę, tai yra kiek kažką pasiekėm per kažkiek laiko, tai per kažkiek laiko kažkas ir sunyksta. Taip pat jis raumenys, ar ištvermė, ar kitos savybės, tokios, at, kurios paskui galbūt pakalbėsim, kas pakišo koją kai kuriuose dalykuose, tai iš tikrųjų aišku, kad kai atvykom rugpjūčio mėnesį, tai kai kuri dalykai ir pasimatė. Pasimatė tos pačios ir ištvirmės nebuvimas, kuri labai greitai iš tikrųjų sunyksta, nes jeigu tu nepalaikai tos fizinės savybės, o kadangi sąlygų, kaip sakyti, tom buvo turbūt gal ir mažiausiai, jeigu iš tų priemonių, ką turėjo žaidėjai ir ten ar šiaip žmonės, kurie turi karantino metu, tai yra keturias sienas ir nu, galbūt koks nors turi kažkas daugštus, tai gali laiptis, gal pirmin atgal dar palaipioti, bet šiaip iš tikrųjų uždara patalpa, kuri šiek tiek limituoja tam tikrus dalykus. Tai iš tikrųjų bendrai kalbant ir apibendrinat tą atsakymą, ką jūs klausėte, tai aišku, radom žaidėjus, kurie, kaip sakyt, visgi buvo įtakoti ir paveikti tų 6 mėnesių, nu, gal per griežtai pasakysiu nieko nedarymo, bet, sakykim,
tų dalykų, kurie visgi atletui, sportininkui yra, kaip sakyt, organizmui yra per mažai, kad palaikyti tą jau pasiektą adaptacinį lygį, kad išlaikyti savo tokią, kaip sakyt, gerą formą ar tas savo fizinės savybės, kurios yra būdingos ir svarbios. Bet vasarą kažkaip jau buvo geresnės sąlygos pajudėti, nebuvo, kad kai kurie aptingau po tų pirmų mėnesių jau buvo sunkiau ir prisiversti jiem, kad kaip ir sąlygos gal yra, bet jau ir prisitingiau palaukiu to sezono. Taip, čia iš tikrųjų buvo tokia, kaip ir sistemingai viskas ėjo iš tikrųjų, ar ne, ir jeigu, tarkim, pirmieji mėnesiai tai buvo tokie griežti ir buvo tos keturios sienos, ar ne, ir buvo pribojimai dideli ir negalėjai niekur net išeiti, pabėgioti, salės uždarytos. Ir tarkim, kažkur jau antroje vasaros pusėje, atsiprašau, kažkur gal net vidury jau buvo atsidarę tam tikros galimybės, ar ne, ir žaidėjai buvo galėjo išvykti, ar ne, į kažkur į gamtą, į lauką, pasportuoti, ten salės gal nebuvo atidarytos visos. Tačiau, vėl, žinote, iš tikrųjų, tai komanda, kurią sudaro, kaip sakyt, jeigu kalbėtumėm apie LKL komandą, lietuvių pagrindų sudarytą komandą, tai būtų, sakykim, kalbėtumėm apie Lietuvos pavyzdį, apie Lietuvos, kaip sakyt, Lietuvoje galiojančius tuos apribojimus, tai tarkim, patys atsiminate, kad Lietuvoje buvo vieni pribojimai pagal esamą situaciją, kuri buvo pakankamai gera karantino atžvilgiu, tai viruso atžvilgiu, tai tarkim, kokia Amerika buvo pakankamai blogai. Tai ten pribojimai buvo, tarkim, paimkim kokį birželį, tai pas mus vieni, ten buvo kiti. Tai tarkim, koks nors amerikonas, kuris žaidžia Chimkuose, tai jisai, nu, mes negalim kalbėti dabar apie tą tokią situaciją, nu, vienareikšmiškai, kad buvo visiems pagal tą vieną kurpalį, taip, ta situacija. Tai iš tikrųjų, dėl aptingimo, tai, žinokite, tai čia irgi, kaip sakyti, viena buvo iš problemų, kaip žaidėjus įtraukti tom pirmomis dienomis į tą, į rutiną, į fizinį krūvį, tai taip. Tas jautėsi ir iš tikrųjų nežiūrinti tai, kad turėtų būti po tiek po 6 mėnesių išsiilgę pulti į darbą, tai visgi tas toksai, gal nežinau, būtų galima naują tokį terminą pavadinti, tas toksai sofos fenomenas, ar ne, kada tu namuose, ar ne, kada tu vis laiką, kaip sakyti, ar ant sofos, ar ten kažkur tai krėslą įkritęs, kažką darai, televizo žiūriu, kompiuteryje, ten kažką, bet tai yra susiję su baldais, ar ne, ta prasme, nes namuose realiai, nu ką, nevaikščiosi juk, ar ne, tai atsisėdai, pasportavai, vėl atsisėdai, tai turbūt daugiau sėdi, negu judi. Taip, aš manau, kad dalis va tos jūsų, kaip sakyt, pastebėjimo, kad aptingimas, jisai kaip be būtų jautėsi. Tai čia buvo toks, jeigu tai žvelginti sezono nuosekliai, nuo pat pradžių buvo didžiausias rūpestis sezono pradžiai, ar ne, kaip visus sugražinti tą krepšinį ritmą. Kiek laiko, aišku, pro to prasidėjo kitos problemos, kurios irgi tą procesą pagriovė. Kiek laiko maždaug užtruko, kol jos daug maž taip įvedėt į... Nu, taip, iš tikrųjų, tai aišku, ir tos ir problemos turbūt, kurias reikėtų įvardinti kaip šiek tiek tą nesėkmingą pradžią, ar ne, tarkim, Chimkuose, kas atsitiko su komanda, tai visų pirma, pasirengimas pats buvo toks ne tai, ko norėjome, ir aišku, tam koja pakišo ir virusas, ir situacija Rusijoje. Ne, tam tikri dalykai, galima, negalima išvažiuoti, kokios pasekmės, jeigu išvažiuosi, gali negrįžti, gali neįleisti ten, tai ne, iš tikrųjų toks kaip ir galvojam, kaip tai padaryti efektyviai, kad tas būtų, kaip sakyt, palaipsniui kažkaip tai įsivažiuoti ir pavyzdžiui, mūsų toks, kai buvo, mano idėja buvo, kadangi tas pasirengimas prasideda labiau nuo fizinių dalykų ar ne fizinio parengimo, tai mano idėja buvo, kad kadangi visgi, kaip prieš tai minėjau, kad jeigu ten krepšininkai daugmaž namuose ar ten kažkur tai kieme ten galėjo pajudėti, kaip sakyt, nu, kažką aktyviai padaryti labiau darant jėgos pratimus, ar ne, atsispaudimai, pritupimai, kaip pavyzdys toks ar ne, ten kažkokie kiti tokie panašūs pratimai, tai aišku, tas bėgiojimas buvo šiek tiek limituotas, ar ne, tai mūsų tokia idėja buvo, kad
Visgi pradžiai darom tai, kas buvo labiausiai prarasta, ar ne? Tai susikoncentravom į bėgimus, lauke, ten turėjom galimybę, turėjom stadioną, tai bėgimas ir paskui, kaip sakyt, derinom šiek tiek su sale, laiko mažai buvo, tai praktiškai tas procesas toks vyko, nesakyčiau, kad labai sparčiai, nes sakau, toks jautėsi, kaip ir jūs paminėjote teisingai, pastebėjot, kad tas toks tinginys, kad lygtais taip dar čia vat, viskas tęsiasi, toksai, nu, nieko nedarimas. Ir po toks reikia daugiau, reikia bėgiojo stumti ar ne, kažkur tai raginti daugiau, bet manyčiau, kad mes tą įsivažiavom taip visai ir neblogai, kaip sakyt, kad gal nebuvo to kaip sakytas, įsivažiavimas, kad ten kažkas neįvyko ar dar kažką problema ten tų kitų bėdų, kurias atsitiko vėliau, bet aš manau, kad mes kažkur tam tokį minimalų lygį susigražinimui, tai mums, manau, ten kokie 2 savaičių prireikė visgi grįžti. Ne tiek daug. Ne, iš tikrųjų, ten kiti dalykai dar prasidėjo, ten, kaip sakyt, čia mes dabar kalbam apie tas įsivažiavimą, ką kalbu iš savo pusės, kaip specialistas, kuris buvo atsakingas už fizinį rengimą, ar ne, tai kur mes matėm, kad problema ir ją bandėm, kaip sakyti, realizuoti tam tikrais pratimais ir priemonėmis. Ir iš tikrųjų, vėl ta remiantis fiziologija, žinom, kad užtenka tam tikro laiko, kad grįžti į tam tikrą lygį. Tai tarkim, kažkur 2 savaitės buvo taip normaliai tas minimumas toks, kad jautėm, kad jau žaidėjai jau pradėjo bėgioti, kvepuoti, kaip sakyti, tinkamai. Žvelgiant į tolesnį visą eigą sezono, kaip tas Chimki problemas, kurių ne viena buvo, tikrai sudėliotumėt, nuo ko prasidėjo ir kaip viskas klostėsi? Tai iš tikrųjų, aišku, prasidėjo problemos, tai dar neprasidėjus sezonai, neprasidėjus pasirengimo etapui, ar ne, nes kadangi ta tokia vasara gavosi man asmeniškai nelabai rami šiuo klausimu, nes aš ten kaip ir atsakingas buvau ir toksai kaip ir nešiau tą atsakomybę už tą fizinį pasirengimą, už prieš sezono planavimą ir iš tikrųjų buvom suplanavę vieną, nesigavo, gaunasi praktiškai, skambinamės ten su darbuotojais iš ofiso Maskvoje, Chimkose ir tarkim, sutarėm, kad taip, važiuojam ten į tą šalį, turėsim stovyklą ten 2 savaitės. Turkijoje. Jo, tai čia dar Turkijos buvo kiti variantai, kurie ten, tarkim, labiau tokie buvo patikrinti, ten labiau kažkokios tai buvo prioritetai pačių Chimkų, kaip sakyti, ten kaip organizacijos, ten norėdavo važiuoti, ten kažkas turi savo tokius kaip ryšius senus ir taip toliau, bet man kaip treneriui buvo labai smalsu ir galų gale efektyvumo prasme, kad ir žaidėjam būtų pačios geriausios sąlygos ir tai aš norėjau nuvežti visą komandą į tą Turkiją, į tą Gloria ten centrą rengimo, kuris ten, nu, kaip sportininkai, kas ten yra buvę, treneriai ir lengvatlečiai rinktinė, vat Lietuvos irgi ten stovyklauja, tai jie ten įvardyja kaip rojus, ta prasme atletų rojus, ten, ta prasme, viskas yra, sąlygos ir taip toliau, tai na, ir iš tikrųjų gavosi taip, kad ta Turkija kaip ir buvo, galbūt į turnyrą važiuosim, gerai, ten viskas kaip ir tvarkoja, paskui gavosi taip, kad ta Turkija tapo vienintelis kaip ir variantas, nes kadangi, kaip sakyt, vėl grįžtam prie tų viruso problemų, nes išvažiuoti iš Rusijos kažkur, tai ne Europos Sąjunga, kadangi yra, tai išvažiuoti į kitą šalį reikia apribojimai, grįžti vėl apribojimai, ten nekalbu apie visokius izoliacijas, karantinus, o jau jeigu kalbant kitais visais lygiais, tai vizos, dokumentai, ten iš tikrųjų tokie sunkumai, taip gaudavosi, kad mes sutarėm su ta darbuotoja ten vieną planą, jis skambina man rytojau, sako, klausyk, nesigauna, nes vizos nepadarysim, to nesigaus, ten vėl kažkas tai. Nu, ir mes apsisprendėm, kad važiuosim į Turkiją, ar ne, į Turkiją, ir nusprendėm, buvo mano planas, kad Turkijoje būsime visas 3 savaitės, tai yra, nuvažiuojam, be jokių važinėjimų, kad kažkur neužkliūti su tam tikrais ten tais keblumais viruso atžvilgiu.
Na va, ir iš tikrųjų gavosi, kad ir ten nesigavo, nes nežinom, kad Rusija su Turkija vėl nereikia vizų, nereikia jokių dokumentų, nereikia ten vėl abidi šalys tokios nėra kategoriškos tais pribojimais viruso ir dėl viruso ar taip toliau. Ten, nu, žodžiu, tokia šiek tiek labiau laisvė, ar ne, savotiška šio klausimu. Na, bet vienu žodžiu, baigėsi visą istoriją tuo, kad viską suplanavom. Suplanavom, jau buvo pakankamai ramų vienumoje metu, kad važiuojam ten, dirbam 3 savaitės, išsijuosę, susivežam visus žaidėjus. Netgi idėja buvo tokia, kad amerikonų į Rusiją negalim atsivežti, nes jie neturi vizų. Ir jie mes negalim, ta prasme, yra, neturim tų dokumentų. Tai mes į Turkiją mes juos galim atsivežti. Vėl tokios, kaip sakyti, įdomybės. Tai mes važiuojam 3 savaitės, dirbam Turkijoje, atsivežam amerikonus, jie treniruojasi, per tą laiką ten bandom dokumentus padaryti. Vienu žodžiu, ten visos istorijos tokios susiję, kad kažkas kažkur vyksta, kažkur kažką reikia padaryti ekstra. Na ir galų gale nieko nesigavo, nes vėl susipinė datos su VTB lygos pradžia, kad jeigu mes grįžtam, jeigu kažkas susirga iš vienos vienas žaidėjas virusų, tada reikia izoliuoti visą komandą, ten įstatymai Rusijoje vieni, Europoje kiti. Ant tiek, žinokit, buvo visokių tokių niuansų, kurie vat, kišo tą pagalį į ratus ir Ir vienu žodžiu gavosi taip, kad ten priėmė sprendimą jau viršuje esantys, kaip sakyti, darbuotojai, juristai, ten vėl, kad buvo, kad jeigu ten kažkur kažką pažeisim, jeigu grįšim, sergam, pažeisim, eisim treniruotis, tai vėl ten mus nubaus, išmes iš Rusijos, ten visus susieniečius. Nu, vienu žodžiu. Gavosi taip, kad mes likome kaip ir Rusijoje, ar ne, tai... Lygtais kaip ir okay, visi vėl, nieks nesikeičia, ar ne, ta pati data beveik ten, aišku, mus ten viskas praradom 2 savaitės, nes ten kol tvarkėm, kol galvojom, kol stumdėsi datos, nežinojom, iš tikrųjų buvom šiek tiek tokioj situacijoje, kad nežinojom ir VTB, šiek tiek taip dėlsė su pradžia sezono, kada bus žaidžiamos rungtynės pirmos, visi tokie kažkokie buvo apmygę, ar tiesiog nežinojo tos situacijos, nežinojo to konkrečiai kas vyksta, kaip bus su tais susirgimais, virusais ir taip toliau. Tai iš tikrųjų lygtais ir viską turim ar ne, turim ten salę, turim iš tikrųjų ten stadioną, kaip ir viskas gerai. Pradėjom kažkiek tai dirbti, bet aišku vėl apribojimai ten negalėjai kažkur atvažiavo musieniečiai, mus ten negalėjom treniruotis, kodėl va, tos praradom 2 savaitės, negalėjom treniruotis anksčiau, nes Vėl nepradėsigi, nu, kaip sakyti, ten vidurys vasaros, atvažiuosi, prabūsi 2 savaitės savizoliacijoje, paskui treniruotės, taigi iš tikrųjų tai yra, nu, ne tai, kad skausminga, bet čia vėl įsidėjo tokie momentai, turbūt irgi ne paslaptis, kad yra dabar Eurolygos žaidėjai yra sudarę profsąjungą, kuri jinai turi savo teisės žaidėjai, jie iš tikrųjų kaip nori, kaip ir NBA, kad turi būtų treniruočių stovyklą pirmą susirinkamą mėnesis iki pirmų rungtynių. Tai iš tikrųjų tu, aišku, tai yra force majoras, liktais gali sakyti, kad dėl viruso tu atvažiuok anksčiau, bet supranta, tai yra toks, nieks į tai nežiūri. Tu yra taisyklės, mėnesis, Ir aš atvažiuosiu prieš mėnesį. Nedėjaukos vasarą dabar. Na, va, tai iš tikrųjų, tai tokie niuansai, kurie dėja ne trenerio, kaip sakyt, pusėje. Ir iš tikrųjų, ten, aišku, pas mus ten irgi buvo, kaip sakyt, Chimki, jie tokie kaip ir geranoriškai, ir tolerantiškai tai žiūrėjo. Iš tikrųjų, jie, okay, jūsų sprendimas, nevažiuokit, ten vėl kažkaip, ten bandysim, ten rinksim anksčiau, kas galės atvažiuoti, netvažiuosi. Atvažiuosi, pinigus gausi, netvažiuosi, negausi. Nu, ką tie dirbsi, tą gausi. Bet iš tikrųjų, tai vėl tie žaidėjai, kurie esą tokie su dideliais kontraktais, jiem tos savaitė, dvi, jie, nu, iš tikrųjų, viskas tampa labai toksai, per mažai, ar ne, tos streso stimulo tokio, ar ne, kad kažkur tai, ai, tikrai gal reikia važiuoti. Tai va, tai susidūrėm su tuo ir gavosi, kad pasirengimas kaip ir prasidėjo, bet, kaip minėjau, kad reikia, mums buvo 3 naujai žaidėjai, kurie buvo pasirašyti naujai, mes negalim jų atsivežti.
gaunasi, kad dokumentų tvarkymas užtrunka ten, aišku, vėl tvarkė visą liktais vasarą, bet būtent pusio vasaros tvarkė, bet toks vat ir buvo. Nepaaiškinamų, kaip sakyt, nepaaiškinamai ilgai, be jokių atsakymų, nes tarkim treneris pats Rimas ten girdėjo, ten klausė darbuotojų atsakingų, kad tarkim, tai kada ta žaidėjas atvažiuos? Tai sako, nežinom, tai kodėl nežinot, nes dokumentai jie kaip per vieną kabinetą, per trečią, per penktą, per šeštą, sako, mes dabar net nežinom, kuriam tam kabinete ten kažkas nusėdo tie dokumentai, tai net nežinom, sako, kur paskambint, nes ten yra tokia kaip konvejeris, kur eina iš kabinetų į kabinetus. Ir aišku, čia vat buvo irgi mes kaip ir davėm pavyzdį tokį, kad Lietuvos pavyzdį, tada tuo metu atsimenat, kad buvo priėmė sveikatos ministras turbūt ar premjeras, kad aukšto meistriškumo sportininkai, ta prasme, gali atvažiuoti be kažkokių tai tokių ten ekstra kažkokių dokumentų, kažkokių tokių apribojimų ir tos sąlygos yra daug paprastesnės. Atvažiavai, ten testą pasidarėjai, ten viskas tvarkoja, ten dar kažką ir tu jau komandoj. Tai tarkim ir mes sakom, kad paimkite pavyzdį, mes vat, kaip gerai viskas, jau ten Žalgiris susivežė savo visus užsieniečius, jau jie treniruojasi, mes dar nežinomybėje ir iš tikrųjų tai jau toks atsakymas, kad nu tai Lietuva maža šalis, tai ta prasme lengva padaryti. Nu, tai visą laiką sakydavom, kad ar įtakoja ten sprendimus dažniausiai gali padaryti vienas žmogus ir ten taip toliau, bet nu, vienu žodžiu. Tai ir iš tikrųjų tas paskui sekanti tokia problema buvo, kad aišku, slaika mano nemėgstamiausias dalykas yra pasirengime ar ne pradžioj sezono, kada mane tiesiog erzina kaip treneriai, kada reikia tu pradėti sportuoti ir tavo pusę komandos sudaro jaunimas, ar ne, jaunimas paimtas dėl kiekio treniruotėms reikalingų žaidėjų, ar ne, ir treniruojasi jaunimas iš antros komandos. Tai kaip ir ne tai, kad mane erzina, kad reikia man dirbti su jaunimu ir mane kažkaip tai čia ten apkrauna ar taip toliau, tai prasme, jokių būdų ne. Tik tiek sakau, kad mane nervina, kad tu turi padaryti darbą, nudirbti tam tikrus, kaip sakyt, nubėgti kilometrus, nušokti tam reikiamą skaičių šuolių ar ten kažką padaryti dar ir paskui tą visą panaudoti varžybose, ar ne? Tai gaunasi pusę komandos, nu, tie žmonės išeina kitur, jie, ta prasme, ne su tavim. Ir tada tie, kurie atvažiuoja vėliau, jie tokie tik tai pasijungia ir kažkur kažką daro iš karto nuo kažkio tai lygio, kurį mes jau praėję, ar ne, ten jau senai. Tai va, gavosi kas, kad atsitiko ten porą traumelių, sitraumavo pagrindinis žaidėjas švedas, ten tokia trauma kaip ir nebuvo rimta, ten tiesiog nebuvo priimtas sprendimas nerizikuoti, kažkur neforsuoti, nes tik tai dar sezono pasirengimas sezonui. Rimtą traumą gavo Stefanas Jovičius, nes irgi taip trauma tokia, kad irgi, kaip aš sakau, tas accident ar ne, kad užmynė ant kojos ir įsisuko koją, toks stipriai, vėl praradom du žaidėjus ir neturim dar žaidėjų, kurie pagrindiniai net važiuoja pas mus, ar ne? O galima pat šitą vietą įsterpsiu, galima sakyti, kad žaidėjai ir savo požiūrį truputėlį parodė ir į darbą į klubą, neskubėdami, taip pat vyk žinodami, kad ribojimai bus, kad reiks karantinuotis, kad to laiko pasiruošimui trūks po to, bet ai, abejingai, tai pažiūrėjo, nuspėsim, koks skirtumas. Jo, žinot, iš tikrųjų, tai ir aš manau, kad va čia irgi žmonių tas toksai, galbūt ne tai, kad atsakingumas prieš tam tikrus, prieš organizaciją, prieš žmonės, kad tipo, aš kažką pavėsiu, aš kažką tai. Nežinau, čia kaip sakyti, jūs meninis reikalas, ar jie taip elgėsi, ar ne, kad man tas pats ir aš čia žiūrėsiu savo savęs, bet iš tikrųjų tas toksai turbūt, jie, manau, kad neįvertino tos pačios situacijos, nes ir aš, tam yra tam tikrų paaiškinimų, kuriuos aš šiek tiek paskui vėliau padariau kaip analizę savo, jie neįvertino, kad taip viskas greit neįvyks. Jie galvojo, kad vat, nulipau nuo tos sofos, ar ne, ir atvažiuosiu ir čia savaitės bėgyje viskas įvyks, labai viskas paprasta. Ir čia nėra kur skubėti ir iš tikrųjų, tarkim, netgi buvo šiek tiek aptarta su jais, mes, nu kaip tą situaciją numatėm, kad mes jau vėluojam su pasirengimu dėl tam tikrų techninių dalykų ten ar ne visokių. Ne tai, kad sugalvojom, davai renkamės šiais metais ten
keturias savaitės ir ten, ta prasme, ir čia bus visas gerai. Ne, mūsų, iš tikrųjų, sakau sąžiningai, mūsų situacija, kuri buvo susijusi su virusu, įkišo į tuos rėmus, ar ne? Tai tarkim, aš manau, žaidėjai šiek tiek toksai nevertindami savo tų galimybių, ar ne, tos situacijos, kad aš manau, netgi turbūt daugumai, tai buvo pirmas kartas, kada tiek laiko nedarė nieko, ar ne? Tai 6 mėnesiai, tai toksai, kaip sakyt, be tų pojūčių yra nemažas laikas. Ir manau, be tos patirties šiek tiek buvo, kaip sakyt, nu, ne tai, kad turėjo teisę suklys, bet, nu, vienu žodžiu, kažkur tai, kaip sakyt, su sprendimais gal ir suklydo. Tai gavosi, kad kiti gal kažkaip, nu, ar savanaudiškai, ar specialiai, ne, gal šiek tiek dėlsė nevažiavo. Nu, iš tikrųjų sunku pasakyti, ar ne, bet principas toks, kad tą sezoną pradėjom, kaip sakyt, ne pilnos sudėties, ar ne. Vienareikšmiškai tą galiu pasakyti, kad tų žaidėjų, kur norėjom, kad dar kurie nauji neturėjome dar, ar ne. Meluoju, vienas atvažiavo, bet ten istorija irgi buvo įdomi, papasakosiu įgoju va dabar, nes 2 traumuoti, pasirengimas sausau toks, ar ne, nelabai, ten kiti, tai aišia kaip ir lygtais gerai, viskas tvarkoja, kitas irgi ten kažkaip tai galvoja, kad galbūt čia viskas čia įsivažiuosim, ar ne. Tai tarkim, pradėjom sezoną žaisti, ar ne, tai atvažiuoja Monroe, Greg Monroe, ar ne, atvažiuoja, apsidžiaugiam, tai atvažiavo, nesumėluosiu, sužaidė vienas draugiškas rungtynės ir mes jau po 4 dienų, tai jis pasitreniravo gal 2 dienas, sužaidėm draugiškas ir po 3 dienų žaidėm jau varžybas. Nesumėluosiu ir mes skridom Krasnojarską gal ar... Ne, atsiprašau, sužaidėm vienas namus ir paskui kažkaip į Krasnojarską iš karto skridom ten už dienos. Tai jisai atvažiavo iš Amerikos. Tai vis tiek, mes žinom, kad yra adaptacija, ar ne, kad žmogus šiek tiek, ta prasme, nu, turi... Aklimatizacija visą. Aklimatizacija. Mes jį iš karto kišam į fizinį krūvį, ar ne. 100%, ta prasme, jokių pribojimų, ten, kad mes, kad ten pagailėt, ar ten, žinai, jis ten dar neįsimiegojo, gal nori į miegų, gal jam ten dabar naktis. Ir aš suprantu, kad tai yra, kaip treneris, mes nemetodiškai tai darėme, ar ne, ta prasme, taip negalima daryti. Bet ta situacija, tiek viską, tai prasme, mus tas toksai problemų šleifas taip stumė iš paskos, kad mes tiesiog ėjom taip, nu, toksai, kaip sakyt, vabank, davai, darom taip, nes kitaip, nu, mes iš vis, ta prasme, kaip čia pradėsim, kaip čia bus. Nu, ir tarkim, iš tikrųjų, vat irgi, ir tokia kaip ir, ne tai, kad klaida, bet jinai, nu, kaip buvo galima tikėtis, kad žmogus atvažiavęs, nepraėjo klimatizacijos, iš karto fizinis krūvis, iš karto rungtynės, nu, ir ką jūs galvojate, jisai antrose rungtynėse gauna traumą. Tai, aišku, trauma nesudėtinga ten, ir iš tikrųjų, mes ten laiku sustabdėm, kad ten nebūtų dar blogesnė ta pasekmės ar nesunkesnės, ten patempė raumenį. Bet tas patempimas vėl mums kainavo ten... kažkur nesumėluosiu, apie 2 savaitės, 2,5 savaitės. Tai tik atvažiavo, tik sužaidė, čia tik tai apsidžiaugiam, kad jau yra ta, dar vienas vienetas, ar ne, aikštelėje, ir jisai gauna traumą, ir šiandien jis vėl iš karto eina į tą šalį, į nuošalį. Tažiuoja, kad tas žaidėjas, ten apsidžiaugiam, susirga virusu. Po kokios jau čia gavosi, kad ta pradžia buvo, gal kokios praėjo savaitė, 2 susirga virusu, po kelių dienų kita susirga virusu, dar 3 susirga virusu ir iš tikrųjų ta buvo pradžia, kaip ir šitų problemų vat, visa virtinė, tai nuo pasirengimo, kaip pradėjom, dėl ko vat, ten tai traumelė, tai paskui virusas ir žiūrim, kad mes važiuojam žaisti į, tas atsimena, čia buvo tas irgi tas toksai momentas visur spaudoj, skambėjo, kad važiavom žaisti su komandom, kurios yra topinės komandos realai su jaunimu. Ir iš tikrųjų... Su Odinokovais visais labai minėtas. Tai, suprant, ir jisai, tai ten aišku gerai, kaip sakyt, ir tos rungtynės buvo pusė velnio, iš tikrųjų mes grįžom laimingi po to turo ir po to kito, kur žaidėm Ispanijos, o kita komanda, grįžom laimingi. Savotiškai laimingi, tokie, kaip sakyt, nepraradęs dėlės vilties, kad ten kažkas čia negerai vyksta. Sužaidėm garbingai
vienas rungtynės netgi galėjom šiek tiek laimėti, ten, kaip sakyti, jeigu labai būtų gerai viskas ten sukritę, kaip sakyti, darbiškai padėję, ten krepšinio dievai. Mes grįžom tokie kaip ir visai nenusiminę, nes okei, okay, suprantam, kad žaidėjų nėra. Jaunimas žaidžia, Dinokovas kažkoks ar ne, per sužaidė vienas iš geriausių rungtynių, žaidėjai jokauja, kad tu ten įsiklijuok, ten tą įsikirpk video, ten įsiklijuok statistiką, įsidėk, parodysi ten, nesu dar neaišku, kada tu išeisi žaisti VTB lygoj už pagrindinę komandą, ar ne, o tu čia dabar tik tai tavo pradžia, tos, kaip sakyt, karjeros tokios kaip su suaugusiais, žaidi prieš Realą. Tai va, tai paskui, kaip sakyt, tas toksai jau rimta problema buvo vėl, kuri, kaip sakyt, nu, ta pirmoja ir netokia banga tų problemų, netokia buvo kaip ir šiek tiek, nu kaip mes nugrimzdom kažkiek ar ne, biškį tą vandenį, bet mes buvom pasiruošę iš jo išlipti. Žinot, kaip sakyti, iš tą galvą iškišti ir toliau plaukt. Bet vat, sekanti tokia banga buvo, tai tas virusas. Ir pas mus vienu momentu buvo 4 žaidėjai. Tai praktiškai vėl ir visi žaidėjai buvo iš pagrindo. Tai yra vėl, kaip sakyt, nu, o paskui, kaip jau vėl į kitą duobę, kaip įkritom, ir toksai klausimas buvo, kada mes čia išlipsim, o ne tai paprasta. Iš tikrųjų ir gal turbūt prasidėjo ir psichologinės problemos, kad pasitikėjimo nebuvo, kad toksai kažkokia tai lygtais ir jau pradėjo tokia kaip baimė, kaip čia bus, kaip čia žaisim, kaip čia vėl, kaip čia reiks laimėti. Nu, čia vėl sportas, psichologija, pasitikėjimas, žaidėjai lygtais tie tokie metikai, kurie turi mesti, pataikyti vos ne kas antrą metimą užsimerkę, tai nepataiko, kažkur kažkas išsiderino. Paskui tas pats, tarkim, vėl, jeigu šiek tiek užgriebti ir fizinį parengimą, tai tarkim, vėl kaip sakyt, metodiškai, kaip treneris, sakau, kad darėme ne visai teisingai, nes įsivaizduokit, kad žmogus prasirga virusu, ar ne, aišku, ten buvo praktiškai pas visus besimptomis toksai testas teigiamas, žaidėjas praktiškai nieko nejaučia. Nu, kažkoks ten vienas, gal ten daugiau, mažiau kažką, tai bet praktiškai ir realiai jisai vos ne, jie toksai kaip irgi nesuvokdami tos situacijos, kad tai aš gal galiu treniruotis, aš ten galiu gal kažką daryti, nes aš nieko nejaučiu. Aišku, ten tie, tos taisyklės yra taisyklės ir mes, kaip sakyti, ten privalėjom, ypač su sieniečiais, kurie buvo, ten juristai prigrasino, kad nedaug dieve, jeigu ten, nes ten irgi kaip testas, ten, kaip sakyti, Rusija, jinai ten savo turi visokių niuansų, su tom taisyklėmis ta tvarka, bet jie ten griežtai, jie ten užregistruoja kaip teigiamą testą ir paskui nu, kažkokia kontrolė buvo. Ten vieną kartą, tarkim, žaidėjų amerikonui paskambino ir pasakė, kad tu niekur neik būk namuose. Tai jis sako, kas čia man skambino? Tai mes pradėjom klausinėti iš visur ofise, visur kas jam skambino. Tai pasirodo, kažkas paėmė, skambino iš kažkur ten iš tų tarnybų ir jam paaiškino tas sąlygas, kad tu niekur neik. Tai tarkim, buvo, kaip sakyt, mus įspėta, kad jeigu jūs čia sugalvosit kažkur kažką čia patreniruoti ir jeigu patikrins ir jeigu kažkas atsitiks, kad mes ne tas žaidėjas ne namuose, o treniruojasi, tai, kaip sakyt, rusui ten būtų bauda kažkokia ir viskas, o ten vos ne pagal įstatymus, tai būtų, kaip sakyt, deportacija šalies su nutraukimais visokiais darbo santykių ir taip toliau. Tai toksai kaip ir buvom šiek tiek net labai ir nesistengiam ten iškoti tų kelių, kažkaip ten kažkur kažką apeiti. Ir jo labai galima tai blogiau prisidaryti, taip po to visą komandą, jeigu iškristų, tai tai jo, ir čia vėl kitas dalykas, taip, ja. Ten, aišku, ten jau po truputį buvo vieni kiti, ten pradėjo sirgti, jau ten tas kažkoks imunitetas buvo gal pas vienus, pas kitus, bet grįžtant prie tos nemetodiškų dalykų, tai ką šiek tiek gal ir ne taip reikėtų daryti, bet vėl esam ir buvom situacijos įkaitais, nes, tarkim, žaidėjai padarom testą ir jisai jau neigiamas, ar ne? Neigiamas, pribuojimų nėra. Tai mum reikia žaisti vėl rungtynės už 3 dienų. Jisai tik tai išėjo, ar mes ką darom? Mes iš tikrųjų,
Arba tu vėl eini žaisti su jaunimu ir ta prasme ir vėl pralaimi ir vėl duobė ir vėl toliau ir iš tikrųjų mes tą žaidėją vėl iš karto imam į tą treniruotę, jis pasitreniruoja vieną dieną, po to karantino grįžęs, tas ten dvi savaitės nieko nedaręs ir jis eina pasitreniravęs, ten dieną dvi eina žaisti. Suprantat, ir gaunasi, kad mes vėl grįžtam į tokias, kaip sakyti, tokias vėžestas, jau kur buvo prieš tai, kad tik tai patreniravom, tik tai susigražinom tas fizinės savybės ir jis vėl dvi savaitės iškrenta iš ritmo, fizinės savybės vėl ten kažkur šiek tiek krenta ir mes jį vėl metam į varžybas, ar ne? Ir taip toksai vat, kažkoks ratas ir sukasi ir iš tikrųjų tik tai į tą duobę, taip, kaip sakyt, ėjom, ėjom žemyn ir aišku, visą laiką ta viltis tokia, ar ne, ir tikėjomės, kada čia mes lipsim ir tokių buvo momentų, kad lygtais jau kažkaip kažką tai kabinamės kažkur ten sužaidėm, lygtais neblogai ten, kai Primas pykdavo visą laiką, sakydavo interviu, kad nesugebam sužaisti tiesiog gerai pabaigos rungtynių ir laimėti rungtynės. Ir visi būtų pamiršę, kad ten kažkas negerai buvo, ar ne, tai bet paskui viskas nusibraukė kaip... pergalių nėra, tai viskas labai greitai nusibraukė tie darbai. O vat, kaip sakot, po tų, kad ir pralaimėjimų pirmo, bet vis tiek to optimizmo buvo, o kiek optimizmo liko, kai pamatėt, kad Zenitas nelošė ir jam neįskaitė tų techninių pralaimėjimų ir jam jau atkėlė rungtynės, tada tik tai pradėjo keisti tvarką. O kai jums buvo tokia situacija, visiems buvo dzin Eurolygai ir niekas nieko dar nekalbėjo apie jokius atkėlimus. Taip, čia iš tikrųjų buvo toks, žinot, mes iš tikrųjų tai buvo irgi tokia, kaip ir diskusija pradžioje, kad klube padiskutavom, kad gal ir būt irgi nevažiuokim, tiesiog nevažiuokim žaisti, gal užskaito tuos pralaimėjimus, nes visų pirma ne tai, kad darom taip, kaip jie padarė, ar ten tiesiog spjaunam į viską ar nevažiuojam čia, bet mes iš tikrųjų ir klubas gerbė Eurolygos ir taisyklės ir kaip sakytos visus ir tvarka. Ir ten nieks nesiruošė piknaudžiauti to, kad tiesiog nevažiuoti, nes bet mes tiesiog galvojam iš kito dalyko, kadangi neturėjom daug žaidėjų ir galvojam, kad jeigu mums teks žaisti su tais 5-6 žaidėjais, mes tiesiog tada taip išpuolė, kad dvigubą savaitę buvo, tai mes tiesiog papuolami tokias vėl pinklės ar nespastus, kad teoriškai mes vėl stumėm žaidėjus į tam tikras traumas, ar ne? Dvi rungtynės per 4 dienas su 5-6 žaidėjais. Gaunasi ten teoriškai mes ten žaidėjom po 35 minutės visi. Ten tai mes sakom, ten irgi buvo netgi raštas parašytas Eurolygai su prašymu, kad nukelti ar ten kažkaip kažką padaryti, kad tiesiog, kad žaidėjom, nu, netraumuoti žaidėjų, nes tai yra toksai, kaip sakyt, nu, vėl rizika ir taip toliau, ir mes ten vėl kažkur tai galų gale, ar tai ar Eurolygo kaip produktas nori tos tokios kokybės rungtynių, kada atvažiuoja žaisti Chimki su jaunimu ir žaidžia prieš Realą ir gaunasi, kad tada klausimas, ar įdomu tam žiūrovui ir galėm žiūrėti tokias rungtynės. Tai jau tai jie nubausti buvo savotiškai fanai ir galiai, kad negali žiūrėti salėse varžybų per televizorių ir dar atvažiuoja komanda su pavardėm, kurių ten iš vis žmonės negirdėja, ar tas pats galau gale lygis visai kitas žaidėjų. Tai ar čia, ta prasme, galvojam, kad ar tikrai nori to Eurolyga. O, sako, sulaukėt iš Eurolygos kažkokį? Taip, tai jie ta prasme atsakymą labai paprastai pasakė, kad ne, ta prasme varžybos vyks ir ta prasme reikia žaisti. Ir mes tada važiavom žaisti ir lygtais, o paskui kaip grįžom ir pasirodo, kad viskas kaip ta atbulinė data atsikeitė. Tai gavosi, kad... Pikta buvo? Taip, čia aišku, čia vienareikšmiška, čia buvom, kaip sakyti, ten šiek tiek... Ir pat vadovybė tik šiek kreipėsi į Eurolygą su tam tikrais, kaip sakyt, nu, ne tai, kad nepasitenkinimais, bet nu, tiesiog parodyti, kad yra ne kažkokia nepagarba, nu, ar tiesiog ne tai, kad klubui, bet tiesiog pagarba pačiai organizacijai, kad yra nesilaikoma nu, kažkokių tai tokių susitarimų, taisyklių, žinot, paėmė, pakeitė, atgalinė data, dar kažkas. Nu, Chimkai Gazpromo neturi šalia. Tai čia galima, gal kaip sakyt, tą, kaip spekuliuoti tuo, bet tik tiek, kad mums dar buvo papildomai šiek tiek gal pikta, kad
mes žinojom, kad ir iš tikrųjų Rusijoje tokia jaučiama šiek tiek įtampa tarp Zenito ir Chimku, nes kadangi tai yra konkrečiai šiais metais tokie tiesioginiai du konkurentai. Ir jie konkuravo dėl tos pačios Eurolygos vietos, ar ne. Jie dabar, Zenitas ten pareiškęs, kad jie ten vėl nori vos netapti čempionais VTB, ar ten užimti antrą vietą, tai tarkim, ta prieš, ar ne, Chimku ir Zenito šiam sezone šiais metais yra labai didelė. Ir tarkim, kai dar ta išlyga buvo padaryta Zenitui, tai automatiškai dar skaudžiau, nes kažkaip įtarė, tai kažkas čia negerai. Kažkas čia kažkokia protekcija, ar ten proteguoja kažkas, ar galų gale kažkas netaip vyksta. Tai, bet iš tikrųjų nieks ten labai, kaip sakyti, kumščių negrasino, ar ten, kad kažkaip kažką čia mes išeisim, kaip buvo, kada čia su Panathinaikosu, kad čia kaip, taip, čia mes išeisim ir ta palesme, nu, tikrai to nebuvo ir ten, nu, kaip buvo, kaip be būtų skaudu, ten tai viskas greitai labai ir baigėsi, nes rungtynės po rungtynių kažkaip vėl pasimiršo ir taip toliau ir nuėjom. Ties kurio momentu pas jūs trenerių štabe tas optimizmas blėstėjame? Nu, žinot, iš tikrųjų mes taip ir kaip ir, kaip sakyti, vis laiką trenerių toks darbas analizuoji ir stebi tas situacijas, veiklas, kažkokius tai momentus, kur galima lygtais dadėti, pridėti, kad būtų kažkokie tai kaip ir progresas ar ne, kad jokių būdų nesiristumėm atgal nuo to kalno, nuo kalno, o liptumėm į tą kalną. Tai to optimizmo kaip ir netrūko, mes iš tikrųjų tikrai galbūt dėl to, kad kaip visi lietuviai, mes dažnai susirinkdavom kartu, mes tie tokie, kaip žinot, praktiškai nepraktiškai, taip ir buvo, kad visi vieni be šeimų jokių, nes į Rusiją irgi vat, buvo, kaip sakyti, tas sąlygos kitokios, negu, tarkim, Europos šalyse, kur klubai Eurolygos yra, negalima buvo šeimų atsivežti, vėl dėl tų pačių problemų, dėl dokumentų. Tai praktiškai visi žaidėjai, užsieniečiai, treneriai, nu, va tokie vienišiai, kaip ir gyvenom, tai tarkim, mūsų atžvilgių, tai mes tokie susirenkam pas kažką, tai krepšinio pažiūrėti, padiskutuojam, pakalbam, tai kaip sakyt, nebuvo tos dienos, kad kažkaip ekstra papildomai negalvotumėm, ką pakeisti, kaip padaryti, kad kažkur tai kažką pakeist. Ir tos, kaip sakyt, netgi negalėčiau pasakyti, kad kažkurioj tai vietoje sudvėjojom, kad čia mum jau dabar šakės. Tai iš tikrųjų situacija, aišku, realiai ten suvokėm ir kad nėra lengva, kad koja kiša vienas dalykas, antras dalykas, trečias dalykas, kad bet vis, kaip sakyt, tikėjom, kad kažkur kažkas tai bus teigiamo ir kažkur išbrisim. Aišku, mano atžvilgiu, tai, kaip sakyt, nepasiteisino, ar ne, ir dabar sėdžiu su jumis, tai kaip sakyt, bet nu kaip, dirbi sąžiningai, atsakingai, nežiūrint į tai, kad ten kažkas nesiseka, nes kitu atžvilgiu vis tiek, tai toks, kaip sakyt, tu esi profesionalas, treneris, aš kaip kartais sulyginu su, kaip su gydytoju, ar ne, kuris davęs Hipokrato priesaiką, kad reikia gydyti, o ne kažkaip tai atsainiai žiūrėti į problemą ten ligonio atžvilgiu, tai pas mus irgi iš tikrųjų, aš tai bent jau dirbu, kad kaip be būtų blogai, ar ten kažkas, tai tu nemoji ranka ir sakysi, ai, dabar aš netreniruosiu, čia kažkaip man blogai sekasi ir aš čia dabar kažkaip blogai darysiu, ar nepasiruošiu treniruoti, ar tai dirbi ir iš tikrųjų netgi kartais motyvuoja tai papildomai, kad kažkiek kažką reikia dar šiek tiek padaryti ekstra, kad būtum kažkas reikalai pasisuktų į gerą pusę. Chimki, aišku, ne CSKA, esu dirbęs ir CSKA, žinot, kokie ten įtampa būna, po kiekvieno pralaimėjimo aš spėjau. Kurio momentu gal iš Chimki vadovų gal pradėjote jau jaustoti spaudimą, kad jau mes čia nebepatenkinti to, kaip viskas klostosi ir gali čia ir gal ir permainos ateiti, jeigu nieks nesijais? Jo, žinot, iš tikrųjų, čia irgi, kaip sakyt, būtent vat, CSKA, Chimki, iš tikrųjų įtampa nežmoniška ir iš tikrųjų... Ar priliksta įtampa Chimki, įtampa į CSKA ar ne? Savotiškai tai, bet galbūt CSKA didesnė yra, nes tarkim, koks skirtumas tarp Chimki ir CSKA, tai iš tikrųjų CSKA klube daugiau tiesiogiai dalyvauja vadovybė, ar ne, procese. Tai, ta prasme, dažniau matomi
tie veidai, tarkim, viceprezidentas, prezidentas, praktiškai vis kiekvienoje treniruotėje vos ne varžybos, tu matai jų veidus, tu matai per varžybas, kokie rūstų sėdė, netgi dabar ten, tarkim, Vatutinas vos ten verkia, ten nusirengia metą švarką, vėl ten susiemės už veidų. O gerai tai padeda komandai? Tai, toks didesnis ryšys su aš, aš manau, kad taip. Ta prasme, tai tu matai reakciją, matai ta prasme, kad žmogus, matai tą, kaip sakyt, nu, patenkintas, nepatenkintas emocijos, kažkoks tai rūstus, nerūstus. Tai toksai, aišku, tai prida įtampos, ar ne, nes tu matai, kad vaikšto susiraukęs, jau ten jau kažkas negerai. Tai toksai, tu toksai sumobilizuojasi, ar ne? Kita vertus, gal bent jau žinai, ką žmogus galvoja iš tiesų. Tai čia vienareikšmiškai. Tai tarkim, pas mus buvo, ar ne, Chimkuose, tai toksai lygtais, aš gal šiek tiek kaip pasigėdau tokio lygtais, ir jeigu vat, lyginant su CSKA, gal, kad kai gerai, tai tuos veidus matydavom dažniau. Kai blogai, ta prasme, jau jų nu, nėra šalia, ar ne, toksai, kaip sakyti. Tai toksai vat, vienas momentas lygtais... Gerai, kad nėra, nes nematai to rūstaus veido, ar ne, bet blogai tu nematai, kaip sakyti, jauti, kad kažkas negerai. Tai tokių, va, kaip sakyti, kelio, du klubai, skirtingos situacijos ir skirtingi vertinimai. Tai, tai tarkim, aišku, va, toks vienas momentas buvo, kad jau kažkaip netėjo, aš kas varžybas jau žiūrim, netėjo ten vienas veidas, netėjo ar ne, paskui ten kažkur... Dar kažkas ten atsitiko, tai paskui atėjo, ten jau nusileido iš antro aukšto, jau generalinis jau piktas, tai kaip sakyt, ta tokia, ta įtampa jinai ir tokie, kaip sakyt, nepasitenkinimo kažkokie tai požymiai jie yra, bet aišku, jie daugiau gal nėra taip tiesiogiai išsakoma, ar ne, kažkaip ten aišku buvo tokių kaip ir momentų, kada ten tie piktumo, kaip sakyt, Požymiai tokie buvo labiau ar ne realus, kada ten atėjęs jau prieš varžybas, ten prezident, generalinis, ten ta prasme, žaidėjus motyvuoja kažkaip papildomai ir tokiu, kaip sakyt, labiau paaukštinti tonu ar ne, bet šiaip iš principo daug informacijos ateidavo per virtrenerį, nes kadangi jis tiek ten ta generalinis, virtreneris, tai kaip sakyt, daug tos informacijos, Jau per tą tokį kanalą vaikščiodavo, žinot, kad reikia kažką daryti, reikia kažkaip tai pasistengti, reikia kažkaip tai kažką tai motyvuoti, kažkaip tai ekstra. Tai... Rimo dažnai pasikviesdavo į tokius pokalbius jau? Nu, kaip iš tikrųjų, ten, žinot, irgi taip labai nebuvo, kad nebuvo nieko, paskui jau pradėjo ten kaip jau ant kilimėlio to, ar ne, ten praktiškai, ten irgi žmonės tokie, tuo klausimu adekvatus ir krepšinį supranta, nėra tokie visai, tokie, ten aišku, tie visi sponsoriai, kur jau ten, tai jie ten taip funkcionieriai, tokie kaip ir biznesmenai, tie vadinami verslininkai, tai jie tai, bet artimesnioji, ne, grandis, kurie šalia mūsų labiau, tai jie su krepšiniu labai artimi, ten krepšinį supranta, tai Tokio, kad ateik čia ant kilimo ir ten kažkaip tai ten tos pylos, tai taip ne. Tiesiog dalykiški darbiniai klausimai kažkokie sprendžiami kartais tiesiog netgi būdavo ten esant mums, ten asistentam šalia, ateidavo, mes dažniausiai būdavo, kad nusileisdavo į mūsų trenerių kambariuką, ten kažkokie klausimai tokie spręsdavom, kad kaip darom, nes problema ir Bet šiaip, tokiu, kaip sakyt, kad kažkokiu tai ant kilimo, tai nežinau, nebent man nematant kažkaip kažkas, nežinant. O buvo momentas, kai galbūt sėdėjot va trenerių štabas savo kambariutį ir jūs galvojot, nu jau gali tekti, jau čia dabar gali tekti skirstytis jau netrukus. Ne, žinot, iš tikrųjų, aišku, kaip čia pasakyti teisingai, gal... Esam, aš nežinau, ir pats Rimas, aš asmeniškai esam realistais ir tuo labiau, kad Rimo patirtis yra begalinė. Aš ne pirmi metai ir ta prasme esu buvęs klubuose, kur matęs tikrai tos įtampos ir matęs tokių sunkių situacijų. Ir tai aišku, tu suvoki, kad kažkas įvyks, nes taip nu, dažniausiai žiūrint Rusiją, ar ne, kada...
šalis, kaip sakyt, kuri ilgai nelaukia, ar ne, tokiam situacijom esant. Tai nėra rezultatų, keičia trenerį, ar ne, pokyčiai ir važiuojam toliau. Tai tarkim, viską tą įvertinant, tokia, kaip ir sakau, realistais, realybę tą vertinant, ar ne, suprantam, kad kažkas bus, ar ne, ir gali įvykti ir taip savotiškai, nu kaip, atsikėlėm, taip prasme, pralaimėjom, laukiam kažkokios naujienos, nėra naujienos, nu, dirbam toliau, kimbam į darbą, nes vadinasi, davė dar vieną šansą, ar ne, ir iš tikrųjų... Tai rytas prasidėdavo nuo to, kad žiūrim, ar dar liekam. Nu, savotiškai, kaip sakyt, negaliu pasakyti, kad tai yra toksai kaip ir taip, visai teisybė, aš negaliu visai kalbėti už visus, už savo kolegas, už savo trenerius ar asistentus, su kuriais dirbau, bet aš asmeniškai tai toksai, nu, kaip sakyt, kartais pagalvodau, kad ar ta galbūt šiandien kažkokia bus diena, kada ten kažkas atsitiks. Tik aišku, irgi kaip savotiška pagarba ir ačiū ir tam vadovybei Chimku, ar ne, kad tas šansas toksai, kaip sakytis, nu tikrai buvo ne kartą duotas, ar ne, imkit dar antrą, trečią, ketvirtą, ten toksai kaip ir kaip sakyt, nebuvo taip, kad ai, kažkas šiandien sąmoningo vyksta, eikit lauk ir ten keičiam trenerius, nes čia kažkur mačiau straipsnį, neprisimenu, kas ten rašė, buvo, kad netgi tokia kaip ir tendencijos, po kiek laiko, po kiek mėnesių kažkur kažkas kažką atleidžia, kodėl Chimki dar taip ilgai laiko tuos trenerius. Ir aš rašiau irgi tą temą. Buvo. Sakau, aš buvo, kiek Eurolygai išsilaiko tai pralaimėjimų trenerių. Tai tarkim, iš tikrųjų šansas tas buvo labai duotas toksai, kaip sakyt, ir ne vienas. Tai, o taip, kad turbūt kaip visur gyvenime kažkas įvyksta, tu lauki pasekmių, ar ne, tai įsivertini tą situaciją, kad kokia aplinka, ar taip gali nutikti, ar ne, tai kažkaip tai, nu, tai va taip kažkaip ir gyveni paskui nuo dienos. Ateina momentas, kai sako, gyveni nuo vienos dienos iki kitos ir nu, tokia kaip prasyti ar profesija, ar darbas, ar kaip sakyt, kitose darbuose turbūt kiti niuansai. Kaip jums ta žinia atėjo, kad vat jūs, Giedrius, Kunsaitis, out dabar. Šiaip nustebino, kad toks sąstatas buvo išprašytas lauk, ar kaip jums buvo pateikta apskritai šitą naujieną? Ne, tai čia tai, toks, kaip sakyt, vėl, kaip sakyt, norisi kalbėti ir labiau už save, nes taip. Vis tiek tai, taip. Kaip sakyt, nemalonus dalykas ir ta prasme tas atleidimas, ar ne pats faktas, ir nežinau, iš tikrųjų, ką... O jums pirmas karjeros šiaip atleidimas? Nu, toks vienas buvo panašus, gal, bet ten toksai labiau buvo abipusis, kada CSK mes ten įsiskyrėm šiek tiek ir bet ten toksai buvo toks jau nemalonių momentų, kaip sakyt, darbė ir teko ten, ta prasme, aš galėjau likti sistemoje CSK, bet aš ten priėmiau sprendimą tokį išvažiuoti ir tai toksai nežinau, ar būtų galima gal toks pirmas, kaip sakyt, toks labiau oficialus, toksai kažkaip toks ypatingas, ar ne, kada nėra rezultatų ir už tą rezultatą tu turi atsakyti ir tave, kaip sakyti, vertina būtent taip, ar ne? Tai iš tikrųjų, vat, kaip jūs sakėt, gal prieš tai, vat, ar buvo to šokių, tai tokių momentų, kad pagalvoji, kad kažkas įvyks ar dar kažką, tai kadangi tam ne tai, kad ruošėsi, bet apie tai kartais pagalvodavai, tai tas toksai, tas faktas, kad šiandien ta diena įvyko, jinai, aišku, netokia skausminga, ar ne, ta prasme, kad, nu, kaip tas sako, vėl ne žaibas iš giedro dangaus, nes kažkai tai brendo, ar ne, situacija. Tai gal nebūdingas dalykas, kad taip trys asistentai paliktų tai, komandą, ir treneris taip, lieka, vienas asistentas lieka. Tai čia, iš tikrųjų, vat, būtent, aš asmeniškai, mes galvojam, kadangi, sakau, mes bendravom labai, toksai buvom tas unitas, ar ne, tas vienetas, toksai bendras, ir mes visur kartu, labai praktiškai, nežinau, vat, dėkingas visiems iš tikrųjų asistentams, kad mes tokie buvom draugiški, išlikom ir tas toksai kažkokių tai atsiskyrimų, tai mes praktiškai kažkaip buvom įsitikinę, kad jeigu kažkas įvyksta, tai tas visas mūsų visus, taip ir mes visi kaip atvažiavom, tai taip ir išvažiuosim, tas visas... Logiškai būtų atrodo. Jo, ir toksai be kažkokių tai ta. Ir iš tikrųjų ir kažkaip gavosi taip, kad beveik taip, bet... Bet žinot, kaip yra toksai kaip viduriukas, žino, toksai kraštai lieko lygtai, o viduriuką kažkokį išėmė dalį ir išsintė kažkur tai. Tai
Tai praktiškai galbūt, žinot, kaip lygtais laukiam, kad kažkas gali atsitikti, atsitiko, ir tada pradedi galvoti, tas toks ateina į galvą kita mintis, o kodėl būtent taip. Ir iš tikrųjų ne man vienam čia, iš tikrųjų daug kas, vat, visą tą krepšinio visuomenė, ar ne, ar ten šiaip draugai, vat, mano, kas, mano artima kažkaip tai aplinka, sako, toks neįprastas ar net leidimas, neįprasta situacija, kad gal nėra tokių buvę momentų, kada lygtais tokių modelių sprendžiami kažkokie tai klausimai. Tai praktiškai manau, kad ir, nu, paskui, ta prasme, kai jau susitaikė su faktu, kad taip įvyko, tada tada galvoju, kodėl taip. Tai iš tikrųjų vat, buvo kažkaip neįprastas, ar ne, tas momentas, kad būtent tas viduriukas išimtas, o greučiai, kaip sakyt, viršui, atsiprašau, tavo dar, ne, liko. O jums kaip padalyvavusiam šitą situaciją, kaip tai atrodė labiau, kad daro bilę kažką daryt, ar galbūt čia tokia savotiška bausmė rimui, kad žiūrėk, nuimam tavo pusę štabo, dabar tu sūtis kaip tu nori. Na, vėl, žinot, iš tikrųjų, tai buvo, kaip sakyt, sprendimas, kurį padarė, aišku, manau, vienareikšmiškai turbūt vadovybė klubo, ar ne, ir, ir jeigu jie matė, kaip sakyt, tą tokią kaip priežastį, ar ne, tame, kad kažkas nevyksta komandoje dėl, dėl šitų vyriukų, ar ne, tai, tarkim, nu, fiziškai, ar ne, neįvardinant tų tokių galbūt paslėptų kažkokių idėjų, kad ar nubausti, ar parodyti kažką, tai, tai tarkim, jeigu tai buvo priežastis ar ne, tai nu, jeigu jų buvo toks planas, tai tada aš nežinau, vėl tik tai, nu, čia belieka dabar mes mūtų tai galim kartu padiskutuoti, ar tas planas suveikė ar nesuveikė, tai, tai nu, nelabai suveikė, tai, matom. Tai, tai dabar klausimas, kaip sakyt, nu, vadinasi, ne, nesuveikė, nepasiteisino tada, ar, ar ta prasme, ar tas buvo planas jų toksai padarytas dėl to, kad mes priežastis, ar, ar kita tik tai galima spėlioti, aišku, ir mano asmeniškai nuomonė, tai, kaip sakyt, tai buvo sprendimas, aš jį gerbiu kaip sprendimą, kadangi, nu, tai galbūt galiu sakyti sutinku, nesutinku, čia kitas klausimas, ten pasiaiškinti kažkaip padiskutuot, kad aš gal kaltas ar nekaltas, čia vėl kita situacija, bet... Nebeklausiau jūsų. Jo, tai iš tikrųjų sprendimas, nu, tu įpriemi, sakai, nu, jūsų sprendimas, jūsų reikalas, nu, kaip sakai, tavo tik tai, kaip sakyt, belieka įvykdyti. Tai, tai, tarkim, o paskui, vat, kaip sakyt, ar tai buvo tas planas A, ir jis pasiteisino, tai sakau, nu, spręsti, kaip sakyt, dabar, nu, tik tai galim diskutuoti ir, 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 ir stebėti šono tuos dalykus. O kurie asistentai išvyksta, ar kad Aurimas lieka čia klubo vadovų buvo grinai sprendimas, ar davė, tarkim, Rimuis, kad rinktis, kad vieną pasilik? Sakau, sažiningai nežinau. Nežinau, nes praktiškai kaip ten, ar, ar, ar buvo galbūt ir kalba, kad kuris labiau reikalingas, galbūt nežinau. Šito klausimo tikrai neatsakysiu, nes ne, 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 tų klausimų nediskutavom, kad, kad kažkas tai turi likti, kažkas turi išvažiuoti. Kaip gal ta pralaimėjimo ir visos situacijos įtampa jautėsi ne tik vat, ant štabo, jūs vis tiek tokie vieningi lietuviai buvot, kažkaip ten sukotės kartu, bet ir ant žaidėjų. Kaip tai persidavė? Kaip tai veikia galų galia ir pasitikėjimą trenerių štabų iš jų pusės ir jų reakcijas į, į tai, ką jūs jiems sako daryt, galbūt kažkokia atmetimo reakcija prasidėjo, kad nu nesiseka tai, ką jūs čia man aiškina dabar. Ne, kaip iš tikrųjų taip nebuvo labai kažkaip tai matytis, kad ten labai kažkas vyksta tokio priešiško, kad žaidėjai kažkaip tai atstumė ar ne trenerio idėjas, ar, ar, ar ten nevykdo jų, ar kažkaip specialiai kažko nedaro, tai tikrai ne, nes kaip būtų jie profesionalai, jie už tai gauna pinigus ir, ir, ir kaip sakyt, būtų jau iš jų pusės tikrai nelabai gražu galbūt, kad tau moka žmonės pinigus, didelius pinigus ir tu toks taip atsainiai lygtais elgiesi. Aišku, turbūt, kaip sakyt, gal reikėtų pasakyt, kad tas pats gal labiau nusėdo ant tų žaidėjų kaip psichologinis ar ne toks aspektas, kad visgi dingo gal kažkoks ryšys tarp trenerio ir tarp žaidėjų, tos pergalės šiek tiek tą koją pakišo ar ne tas išsiderinimo
momentas, kada komanda turi žaisti, nėra žaidėjų, vieni ateina, kiti išeina, vėl pralaimėjimas, vėl čia kažkaip tai duobė kažkokia. Tai aš manau, tai yra gyvenimiška situacija, kada situacija diktuoja tam tikrus neigiamus dalykus, ar ne? Tai aišku, aš sakau sąžiningai, kad Rimas tiek įdėjo emocijų ir ta prasme ir to tokio indėlio motyvuojant žaidėjus, jisai ateina, sako, ką man dar pasakyti, kaip man dar juos užves, kaip man juos dar kažką, tai kad tikrai kiekvienais prieš varžybas dieną, prieš pačias varžybas motyvacinės kalbos, aiškinimai, kaip reikia daryti, kodėl, ką, bet žaidėjai tokie turbūt gal jeigu aš kažkam koja ir pakišo, ar ne, tas dalykas, tai turbūt tiems, kurie tokie, nu, sakykim taip, labiau kažkokie tai yra ar mažiau profesionalai ir daugiau žvaigždės, ar profesionalai, bet žvaigždės, ar kažkokia tai kažkaip tai kažko nepatenkinti, gal kažkokie tai buvo asmeniniai dalykai, kurie, ta prasme, galbūt jie suprato, kad nėra gyvendinamos jų kažkokios idėjos ar nusivylimai, tai čia vieno žodžio labai sunku tą įvertinti ir aš turbūt nesiimsiu to daryti, nes kaip sakau, labiau malonu ir labiau gali kalbėti už save, iš savęs kažką papasakoti, kas su tavim buvo, ką tu jautėjai tais momentais, negu kažko apie kitus, tai čia reikėtų labai kad būti objektyviam, kad būtų objektyvus atsakymas, reikėtų jau labiau kažkaip klausti nu, konkrečių žmonių, kad kaip kas buvo, kad kodėl taip atsitiko. Buvo čia boksnuota pirštais, kai kurios žaidėjus ten gal timo, kad nelabai tiek profesionaliai gal žiūri į darbą, taip. Kaip turėtų, vadinkim, taip Jerebko išvyko dabar, vat, nepranešęs nieko. Toks gal, nežinau, abejingumas, nusispjovimas į visas problemas, kurios kaip ir bendros komandai yra, bet tu kaip ir atsiriboji čia, ai, sutytės kaip norit, aš savo algą gaunu, atidirbu, visu geru. Tai va, matot, iš tikrųjų toksai tas ir yra, va, tie momentai tokie, kad, tarkim, aš asmeniškai ar ne atsakingas už fizinį rengimą, ar ne, komandoje. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad akcentas tokiai komandai fizinėme rengime turėtų būti ten, daromas ar ne, ir šiai dienai turėtų būti tęsiamas, ta prasme, nemažinant kažkokių taip susukimų, kad ten reiks sumažinti, nes galbūt čia komanda šiek tiek vyresnio amžiaus. Ne, turėtų būti, kaip sakyt, fizinis pasirengimas prioritetas, ta prasme, ne tai, kad ten prioritetas atsižvelgiant lyginant su krepšiniu, bet ta prasme, tai turi būti akcentuojama, ar ne? Ir aišku, nežiūrint į tai, kad vis tiek ten problemų kažkokių tai ar nematom yra, nu, ta prasme, bet vėl sunku tai pasakyti, ar ne, ir sunku objektyviai vertinti, kokios tos problemos iš tikrųjų, tai, bet jos matome, kad kažkokios tai yra, ir yra, kaip sakau, vėl grįžtant prie to momento, kad jeigu mus trenerius tris atleido kaip priežastį, tai matom, kad galų gale, ko išvažiavo jo repko, ar ne, kad ai, turbūt gal dėl manęs, nu, gal kad kažkaip, tai kaip sakysim, ar ne, kad jis išvažiavo, tai aš išvažiavau, tai ne, tai turbūt kaip kažkas, tai tik tai aišku vėl objektyviai neatsakysim, ar ne, į šitą klausimą, nes reikia tada skambinti, reikia va, telefoną turiu, reikia Jonui skambinti ir klausti, klausyk, ko išvažiavai, ar ne. Tai, kada grįši. Kada grįši, ar ne, ar susitinkam atskirai dviese kur nors, ar ne, tai iš tikrųjų aišku, tai rodo, kad kažkas, nu, kažkas atsitiko, ar jisai vėl, ar susipyko, ar užpyko, ar tiesiog pats nusprendė, ar ne, kažkaip tai paėmė ir vėl, tarkim, jeigu įsivaizduokit, jeigu žaidėjas yra atleidžiamas, ar ne, tarkim, jeigu jį ten išvijo ir susipyko, tai yra vienas dalykas, bet jeigu, tarkim, jisai susikrovė daiktus ir išvažiavo pats, tai vadinasi, vėl klausimas, ar jisai jam atsibodo, ar jisai tiesiog lengvabūdiškai išvažiavo, ar ta prasme, ar jam kažkas jau įgryso, ar, nu, čia, vienu žodžiu, tų tokių atsakymų, ar ne, turbūt galima išdėlioti daug ir paskui dėlioti varneles, tas tinka ar netinka, bet tik tai tą turbūt jau įvertintumėm, jeigu paklausomėm jo asmeniškai, ar ne. O tas užuomas, kas galbūt tokio, vat, abejingumo. Matė tuo metu būdamas, kad visa ta situacija, tie pralaimėjimai nusukuria tą tokią atmosferą, kad nesiklosto ir žaidimas, tai tada prisėda ir žaidėjų kažkoks požiūris pasikeitęs, abejingumas, įtampa, nu ir tada
Kas belieka? Lieka 18 pralaimėjimų tik tai. Jo, ne, iš tikrųjų, žinot, kaip yra, aišku, aš kiek esu matęs, nes kadangi teko dirbti ir su labai didelio meistriškumo ar ne krepšininkais, kaip sakyt, tokiam kaip, vat, jau, tarkim, ne NBA klube ar ne, bet klube, kuriame žaidžia NBA žaidėjai, ar ne, tai ir tarkim yra, ta prasme, praktikoje ar ne savo sudirbęs komandoj, kurioje, nu, ten tas žemesnis lygis tų žaidėjų, ar ne. Tai realiai, iš tikrųjų, galiu taip gal ne tai, kad teikti drąsiai, bet toksai tendencijos, kad va tas toksai bejingumas, ar ne, jisai mažiau būdingas, pavyzdžiui, mažesnio, ar ne, to lygio komandose. Nes ten žmonės paprastesni. Kartais būna, kad, ai, sunku, tai reikia vis tiek tą medį ten nuverst, ar ne, ten nepalikim jo ten. Aš manyčiau, kad va tokio didesnio ar nemistriškumo komandose, kur žaidėjai, kurie kartais, aš manau, tą abejingumą būtent iššaukia... Žvaigždės statusas? Kažkoks. Jo, dėja, taip yra. Aš manau, čia mano nuomonė, bet tas ego ar ne toksai, tas ambicijos, kartais žmogus, aš manau, netgi turbūt gal ir gyvenime galima sutikti tokių situacijų, kada... Kadangi tu esi tavo ego didelis, kada tu esi žvaigždė, kada tu esi savim užtikrintas, tada tu tampi bejingas, nes tada toksai, tipo, bet čia ne mano problema, čia jūsų problema. Tarkim, paimkim, kokie nors du susigalvoja komandoj, kad jie yra būtent tokie ar ne, tai tada jie galvoja, tai bet mes čia dviese blogai žaidžiam, ar ne, jūs vyriukai 10 blogai žaidžiat, mum nepadedat, ar ne. Ir iš tikrųjų, o paskui gaunasi, kad realiai turbūt taip nutinka, kad ta kita pusė irgi reaguoja, ar ne, į tą pirmąją pusę. Toks gaunasi, susiduria du tie tokie frontai, ar ne, kur tuo ir kažkur matyt turbūt iššaukia tą tokį masinį abejingumą, kaip jau įvardinkim komandinį abejingumą, kada, kaip jūs sakot, atsiduria komanda tokiam kely, kada sunku laimėti ar ne, kada sunku ištemti sunkią pergalę ar ne, ten, kaip sako, ten nagais ar ne, kažkur kažką iškabinti ten tą parketą. Tai manau, kad nu, tokie gal pastebėjimai, vat, įvertinant tos abejingumus, kad visgi, kaip aišku, tų dūmų be ugnies nebūna, tai čia vienareikšmiškai kažkas vyksta būtent, tarkim, jeigu vėl kalbam apie tuos pačius Chimkus, ar ne, tai vienareikšmiškai ten kažkas vyksta, ar ne, nes kitaip tai, nu, viskas turėtų vykti sklandžiai, ar ne, teoriškai. Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.